Tiesa yra svarbu. Sveiki, aš esu Skirmantas Molinauskas. Kaip visada, ketvirtadienis mano Patreon paskyroje, naujas epizodas, dar vienas mano epizodas bus šeštadienį. Po to jūs balsuosit ir išrinksite, kuris iš tų epizodų keliauja į YouTube kanalą sekmadienį. Sistema pati geriausia, pasiteisino, jos aš ir laikysiuosi. Šiandien pasikalbėsime apie piramides. Šiandien pasikalbėsime apie piramides, kurios griūna, ir apie piramides, kurios atsiranda jų vietoje. Mes pasikalbėsime apie žmonių kvailumą, mes pasikalbėsime apie žmonių godumą, bet dar svarbesnis dalykas, mes su vardais, pavardėmis, nuotraukomis pasikalbėsime apie tuos, kuriem gręsia 8 metai už grotų, už sukčiavimą. Kai kurie žmonės, nežinau, kišo nosį ten, kuriems nereikia. Ta prasme, kam švaistyti savo energiją, ten gilintis, kažką šnekėt, kad čia skemas, kai tai nėra pilnai įrodyta, ta prasme, nėra jokių faktų ar konkrečių argumentų. Aš nesakau, kad čia, nu, skemas, neskemas, nu, ta prasme, niekas negali pasakyti, kol platforma veikia ir išmoka žmonėm pinigus. O dabar, ką jūs, kuo jūs nepatenkite? Jūsų robotas dirba puikiai. Vat, prašau, pakomentuokit savo robotą. Aš matau, kad čia viskas su e-marketingu pas jūs viskas liktai tvarkoja. Sveiki visi, norėčiau pasidalinti informaciją apie galimybę užsidirbti papildomų pinigų, susikurti savo papildomų pajamų šaltinį, arba galbūt netgi pakeisti darbą, jeigu jums senasis atsibodo, o gal tiesiog norite kažko naujo išbandyti save kitoje srityje. Ir jie apsimetinėja dabar, kad nieko nėra dėti, kad visa tai yra jiem patiems sunkiai suprantamas dalykas, bet jie valdo YouTube kanalus, jie daro mokomosius video, kaip greitai ir lengvai užsidirbti, jie pasakoja, kad 100 žmonių ir 100 tūkstančių eurų jau atvedė į finansinės piramides. Kuo visa tai pasibaigs, yra akivaizdu. Oi ne, tai pasibaigs žymiai rimtesniais ir žymiai liūdnesniais dalykais. Jūs prisimenate Nakometą, finansinę piramidę, apie kurią mes kelis kartus kalbėjome. Na, keletą epizodų aš tam skyriau, taip pat bandžiau paaiškinti, koks geri yra ryšys tarp jos ir tarp Gedimino Treigio. Nu, nežinau, man sąžiningiau atrodo, nu, tiesiog negali būti. Kuris administravo ir sukūrė didžiausią grupę Facebook'e ir jinai būtent buvo Lietuvoje skirta Nakometai, jinai vadinosi Nakometa Friends. Paaiškiname, kokiu būdu jinai auga taip greitai, nes tai yra elementarus virusas. Lygiai taip pat buvo paaiškinta, kad žmonės, perkantys sertifikatus, paprasčiausiai praras pinigus. Kas atsitiko? Pirmiausia, jisai bandė aiškinti ir sakyti man, kad jūs esate, jūs neįsigilinote, jūs neišklausėte kitos pusės, nes turbūt būtų žymiai logiškiau, jeigu aš jam duočiau eterį ir jisai šiame video aiškintų savo tiesas, kokia tai yra puiki galimybė užsidirbti. Aišku, aš to niekada nedariau ir nedarysiu. Tada jisai kreipėsi neva tai į labai žinomą teisininkų kontorą, nors neįvardino, kokia tai yra teisininkų kontora, kuri turėtų pateikti teisinės išvadas. Teisininkai pateikė išvadas, jis jas paskelbė į savo grupę. Tenai buvo surašyta, kad iš tikrųjų viskas labai gerai, viskas atitinka teisės aktus, nors akivaizdu, kad greičiausiai jis pats tas išvadas ir rašė arba paprašė ko nors už nedidelį atlygį tai padaryti. Aš abejoju, jeigu jisai iš tikrųjų kreiptųsi kokius nors žinomus teisininkus, advokatų kontorą, kad jis juos nepaminėtų, juk čia ir atsiranda patikimumas, juk čia ir atsiranda suvokimas, kuo galima tikėti, o kuo ne. Pats svarbiausias dalykas, kad jeigu jūs šiandien ieškotumėte Nakometa Friends grupės, jos jau nebėra. Adios, amigos! Kiek aš žinau, institucijos galų gale susidomėjo štai šiuo asmeniu ir šita finansinė piramide. Tuo metu, kai jinai buvo panaikinta, tenai buvo apie 20 tūkstančių žmonių. Po to, kai šita grupė buvo panaikinta, man žmonės patys pradėjo siųsti savo sertifikatus, klausdami, ką su jais reikia daryti, kad tai yra tiesiog beverčiai papiriukai. Daugelis iš jų sakė, kad na, mes daugiau niekada neužlipsime ant šito greblio, bet dabar jau mes brangiai susimokėjom už savo pamoką. Visiems atsakau labai paprastai. Pirmiausia, nieko nesibaigia, viskas tik prasideda. Tai yra šitie Nakometo sertifikatai yra įkalčiai ir jūs turite keliauti į
policiją ir rašyti pareiškimus. Pareiškimus, kad jūs buvote apgauti, pareiškimus, kad buvo sukčiauta, tai yra visiškai normali praktika, jūs praradote pinigus ir tas žmogus, kuris jūs atvedė į šitą piramidę, be jokios abejonės, pirmas dalykas turi prisimti atsakomybę, antras dalykas policija ir nebūtinai policija, bet finansinių nusikaltimų tyrimų tarnyba, Lietuvos bankas, kuris atsakingas už tai, kad finansiniam piramidėm Lietuvoje vietos nebūtų, visos tos institucijos turi aiškintis dabar konkrečiai, kas kūrė tą piramidę, kaip jinai veikia Lietuvoje, kaip Lietuvoje buvo sukuriamos tos Facebook grupės. Aš jau labai nemažai darbo esu padaręs savo viename iš video parodydamas ryšį tarp Gedimino Treigio ir tarp šitos finansinės piramidės. Žmogus rašo grupėje Lietuvos web profesionalai. Sveiki, gerbėmieji profai. Turiu klausimą. Gal kas nors turės atsakymą. Klausimas. Fiziniai asmenys dalyvauja vienoje internetinėje platformoje ir daro vienas kitam piniginius pervedimus. Ar yra koks nors instrumentas, kad platforma galėtų matyti, kad pervedimas padarytas? Sistema į save pinigų negeneruoja, tik kaip tarpininkas suveda fizinius asmenis. Iš principo man tai sako, kad jis dirba su projektu, kuris iš principo labai labai panašus į Nakometą. Ar tai gali būti Nakometą? Absoliučiai gali būti. Na, jeigu visa tai panašu į antį, jeigu tai krypuoja kaip antis, jeigu tai kvaksi kaip antis, greičiausiai tai yra antis, bet aišku 100% teikti negali. Dar vienas mano galvo labai labai svarbus dalykas. Tai yra Gediminas Treigis pats pasidalina savo banko sąskaitos išklotinę. Jau po 2 dienų pradėjau gauti pirmus pinigus į savo sąskaitą. Ir štai jisai pateikė štai tokius duomenis. Tai yra jau startavus nuo kometą, jūs patys matote, tai yra rūpiučio 24 dieną, rūpiučio 26 dieną. Na, kometa startuoja 17 dieną, jeigu jūs prisimenate pirmą įrašą. Jisai rodo, paslėpę savo duomenis, kad jam yra atėję 2 pervedimai. Ar ne, tie pervedimai yra na, financial aid, materialinė pagalba, ir jūs matote, kad jie yra lygiai po 55 eurus. Ką tai reiškia? Būtent tokia suma, lygiai 55 eurai, yra mokami už techninį aptarnavimą tam, kad sistema neva galėtų veikti. Kodėl čia nėra apgavystės ir skamų. Kai jūs perkate sertifikatą už 75 eurus, nu, 75 eurų tai yra sistemos numatyta kaina. Jį registruojate, aktyvuojate ir trim žmonėm pervedate šiam 55-45 eurai. Ir užsiregistruojate pas techninį operatorių sumokant jam 55 eurus, viso jūs išleidžiate 295 eurus. Aš sakiau, kad tai yra milžiniški pinigai, kad greičiausiai jie nukeliauja piramidės kuriejam. Ir šiuo atveju toks sutapimas, kad būtent Treigiui, Gediminui Treigiui nukeliauja, ateina 2 tokios įmokos po 55 eurus. Checkmate. Šachas ir matas. Ir viskas. Šių metų sausio 7 dieną, tai yra visai neseniai, susikūrė dabar jau privati Nakometa Dreams grupė, kurioje be abejo yra žymiai mažiau žmonių, negu jų buvo Nakometa Friends. Tai yra 433 nariai, kai buvo darytas štai šitas paveiksliukas ir screenshotas ir jūs aiškiai matote, kad jeigu jau viskas yra sąžininga, jeigu viskas yra laikantis įstatymų, jeigu tu turėjai didžiulę grupę, kurioje buvo 40 000 žmonių, kodėl tu turėtum ją uždarinėti ir eiti į pogrindį su privačia grupe, kurią pradedi kurti nuo nulio. Vienintelis būdas tai yra būtent stengtis būti nematomam, išvengti atsakomybės, neleisti žmonėms susipažinti su informacija, neleisti žmonėms kritikuoti, o tie žmonės, kurie ateina į šitą privačią grupę, aš niekiek nebejoju, kad yra tie žmonės, kurie yra investavę pinigus, kuriems bet kuriuo atveju reikia laikytis na, paskutinio šiaudo, tikintis, kad galbūt dalis, bent jau dalis tų pinigų sugrįš. Ir šiuo atveju šios puikiai suprantu, tu tapęs tokių finansinių piramidžių dalimi, tu tampi įkaitu, dėl to, kad tu negali atsisakyti ir išeiti, tau niekas pinigų negražins, tu negali apie jas kalbėti blogai, todėl, kad jeigu tu kalbėsi blogai, niekas jas neis ir tavo pinigai taip pat negrįš. Tai yra labai nepavydėtina situacija, svarbiausias dalykas vėlgi, kelintą kartą tai sakau, į tai turi reaguoti valstybės institucijos, nes bet kuriuo atveju sudėjus pinigus į tokias finansinės piramides, jie susigražinti yra labai sudėtinga arba neįmanoma, visiškai nėra aišku, kokiose valstybėse tie pinigai vėliau yra laikomi, kur jie nukeliauja, visą tai turint galvoje, vienintelis būdas apsaugoti žmonės, tai yra pirmiausia
skleisti informaciją, užsiimti finansiniu švietimu ir dar svarbiau, tie žmonės, kurie pradeda daryti tokiais, na, tokiais būdais savo pelną, savo uždarbį, o kalbant apie Gediminą Treigį, jis yra ir šitos grupės administratorius, akivaizdu, be jokios abejonės reikia kalbėti su jais ir aiškinti jiem apie atsakomybės klausimus. O jeigu tai nėra suprantama ir tai nėra išgirstama, be jokios abejonės imtis teisinio persekiojimo. Taigi, pačios grupės nebėra, o Gediminas Treigys, mano galva, dar tik tai laukia savo valandos, atsakomybės valandos. Beje, tai, kaip ir minėjau, nėra pirmas toks atvejis, kai jisai tiesiog yra epicentre finansinės aferos, kai žmonės nukenčia ir praranda savo pinigus. Teisėsauga neturi jokios informacijos ir belieka tik spėlioti, koks piktadarys padarė šį įžūlų nusikaltimą. Tie žmonės, kurie kreipėsi į mane, norėjo papasakoti savo istorijas apie Gediminą Treigį, jūs galite tai padaryti dar kartą, aš jam dar tikrai vieną epizodą mažiausiai skirsiu. Tai yra, jeigu aš tam, kad nebeieškot man tų žinučių, laiškų ir panašiai, jūs patys žinote, kad rašėte, arba gali būti visiškai nauji žmonės, tiesiog parašykite man dar kartą, aš planuoju tai artimiausiu metu padaryti, pasikalbėti su jumis, aš žinau, kad buvo žmonių, kurie net ir atvirai norėjo papasakoti, kaip nukentėjo nuo šito asmens. Po trijų savaičių. Aš noriu, kad tie sukčiai, kurie iš tikrųjų taip elgiasi, vėliau nedingtų kaip į vandenį. Dabar tos grupės nebėra, ten nebėra susirašinėjimo, ten nebėra žmonių komentarų, ten nebėra netgi tų video, jie yra pas mane kanale, epizode apie Nakometą, ištraukos jų, bet esminis dalykas, kad dabar toks jausmas, kad visi galai dingo ir niekam nebėra įdomu. Iš tikrųjų tai yra įdomu, todėl aš tikrai raginu jūs netylėti, aš raginu jūs kalbėti, rodyti savo veidą. Tie žmonės, kurie iš tikrųjų natūraliai tikėjosi uždirbti, tikėjosi pralopti, na, aš manau, kad jie tikrai šitoje vietoje yra aukos. Didžiausia problema visų šitų nusikaltimų, aš tai vadinu būtent nusikaltimais, dėl to, kad jūs galite pasižiūrėti baudžiamąjį kodeksą, būtent baudžiamajame kodekse labai aiškiai apibrėžta, kas yra sukčiavimas. Lietuvos Respublikos baudžiamasis kodeksas, 182 straipsnis, sukčiavimas, tas, kas apgaulia savo ar kitų naudai įgyjo svetimą turtą ar turtinę teisę, išvengia turtinės prievolės ar ją panaikino. Bet čia yra svarbus mums antras punktas. Tas, kas apgaulė savo ar kitų naudai įgyjo didelės vertės svetimą turtą ar turtinę teisę, ar didelės mokslinės, istorinės ar kultūrinės reikšmės turinčias vertybės, arba išvengia didelės vertės turtinės prievolės, arba ją panaikino, arba sukčiavo dalyvaudamas organizuotoje grupėje, baudžiamas laisvės atimimu iki 8 metų. Nes čia yra ir viešieji darbai, ir bauda, ir žmonės iš tikrųjų galvoja, kad na, jeigu ir pagaus, nieko neatsitiks, čia yra esmė, nes mes iš karto pamatysime, kai mes kalbam apie mastus, kokie tie mastai iš tikrųjų yra, tai yra 100 000 ir kai mes kalbėsime dabar apie kitą piramidę, tiksliau sakant, apie kitas piramides, tai labai aiškiai matysis, taip pat tai yra veiksmai atlikti grupėje, nes yra labai aiški struktūra, yra labai aiškus motyvas, tai yra įtraukti kitus į šitą schemą tam, kad galėtum pralopti pats. Didžiausia problema visų šitų nusikaltimų yra tai, kad labai sunku atskirti, kur yra auka, o kur yra nusikaltelis. Ir pavyzdžiui, kai mes kalbame apie Gediminą Treigį arba kai mes kalbėsime dabar apie kitus asmenis, jie visi sako, žiūrėkite, mes nekuriame šitos piramidės. Nu, mes nežinome iš tikrųjų, ar čia yra skemas, ar čia yra apgavystė ar neapgavystė, mes tiesiog nuoširdžiai dalinamės informaciją. Bet aš noriu paklausti, kai tu sukuri YouTube kanalą, dedi ten 40 epizodų, kai tu tam skiri savo Facebook laivus, kai tu daliniesi, pažiūrėkite, kiek aš daug uždirbau, pažiūrėkite, aš 200 žmonių įtraukiau šitą schemą ir aš visiems jiems sakiau, kad tai yra, na, gerai. Ar tu tikrai neprisėmė jokios atsakomybės ir ar tu esi tiesiog klientas? Visiškai akivaizdu, kad tie pinigai, kurie galbūt ir grįžta daliai žmonių, tai yra tik dėl to, kad jie įtraukė daug kitų žmonių. Rezultatai puikus, nei vienas žmogus nesiskundė, nei vienam žmogui nebuvo taip, kad neteitų pinigai. To prasme, visi patenkinti laimingi, o kažkam tiesiog ima siutas, pyktis, jie lenda, bando kažkaip, to prasme, kam to reikia? Jūs geriau nukreipkit savo energiją kažkokiem geresniem dalykam, o ne aiškintis to, kas realiai dabar net neegzistuoja. Taip. Na, dar paprasčiau sakant, jeigu tu esi sukčius, tu į savo tinklą ar ne įtrauki, nežinau, 5, 10, 100 ar 1000 žmonių, kuriuos apgavai ir tada sakai kiekvienam iš jų, žiūrėkit, dabar jūs eikite ir apgaukite dar po 10 žmonių, tada jums pinigai sugrįš. Ar nuo to apgavikai, kiti apgavikai tampa moraliai sąžiningi, švarus, ypač tie žmonės, kurie būtent yra viršuje ir tie žmonės, kurie puikiai supranta, jog jie vilioja į labai labai nepatikimą, mažų mažiausiai sakant, labai labai nepatikimą finansinę schemą kitus asmenis.
Tai šiandien gal biškį mažiau šnekėsiu apie pinigus, nes tikriausiai yra daug tokių, kurie pavydė ir kai žmonės pradeda pavydėti, tau pradeda arba nebesisekti, arba tave lydi blogą karmą, tai finansus paliksim šešėlyje. Ateina šešėlių valdovas, jis privers mus mėgoti, jis mums neleis žinoti. Tikrai Lietuvoje daug pavydžių žmonių. Taigi, be pavydo scenų mes tiesiog pasikalbėsime apie kelias finansinės piramides. Daugiausia apie AI marketing, galbūt reikėtų sakyti AI marketing, bet aš manau, kad tie žmonės, kurie kūrė šitą schemą, aš labai abejoju, ar jie apskritai yra anglakalbiai. Manau, kad daugeliu atveju tai yra dalykai, kurie vyksta žymiai arčiau mūsų ir mes apie tai taip pat pasikalbėsime. Ir mes pasikalbėsime ne tik tai apie tokias schemas kaip Finiko ir kitas, bet ir apie žmonės Lietuvoje, kurie profesionaliai užsiema tuo, kad į jas vilioja žmonės. Tai yra ir Ernestas Butvidis, kurį jūs jau matėte. Sveiki, ar ir jums akcijų biržos yra nesuprantama? Rašykite man, žinau, daug paprastesnį ir lengvesnį būdą, kur investuoti savo pinigus be rizikos. Apie ką tu kalbi? Kur investuoti savo pinigus be rizikos, be rizikos, be rizikos. 5 minutes later. Žmonės patys įsivertino savo rizikas. Būna investicijų visokių. Būna long term, ane, ir su mažiau rizikos, bet savaime aišku ir mažesnių procentų. Tai ten gali, ką žinau, investuoti į gyvybės draudimą, ten lauksi 10-20 metų, gausi kažkokį tai procentą, neaišku, ar iš vis gausi po tiek metų, neaišku, kas iš vis atsitiks po tiek metų. Ir yra high risk platformos, kur tu įvertini rizikas ir arba tu investuoji, arba nenori investuoti. Čia kiekvieno žmogus reikalas ir nereikia jam aiškinti, ai, tu čia darai blogai ar darai gerai. Čia kiekvieno asmeninis reikalas. Nelįskit prie mano gyvenimą, gerai, žiūrėkit savo gyvenimą. Na, jūs patys matėte, kaip Ernestas Butvidis, jisai vienu metu kviečia visus ir sako, kad pamirškite akcijas arba obligacijas, tai yra garantuotas būdas be rizikos, pabrėžiu, be rizikos, uždirbti pinigų ir jisai prideda nuotrauką būtent iš AI marketing, na, o paskui, kai pradeda svilti padai, kai daug žmonių pradeda klausinėti, ar tai tikrai nėra finansinė piramidė, nes tampa aišku, kad ten negali lengvai pasimti pinigų atgal, tampa aišku, kad yra pakankamai ilgas laikas, kai tu ten turi laikyti pinigus, na ir panašu, kad tie pinigai gali ir likti tos finansinės piramidės kūrėjų rankose, tada jisai sako, palaukit, čia klausimai yra ne man, todėl kad aš esu čia tik tai pats investuotojas, pabandžiau, papasakojau, aš nieko nekviečiau ir dar daugiau jisai sako, tai yra high risk investicijos, tai yra aukšto rizikingumo investicijos. Prisiminkite, pats prieš tai sakęs, kad čia rizikos jokios nėra. Tai pirmiausia, akivaizdu, kad žmogus meluoja. Dabar klausimas, ar žmogus meluoja ir painiojasi dėl to, kad nesupranta, ar tai daro piktybiškai. Aš esu įsitikinęs, kad dabar jis tai daro absoliučiai piktybiškai. Na, pirmiausia, joks bent šiek tiek smegenų turintis žmogus nerekomenduos ir nekvies žmonių investuoti, sakydamas, kad čia nėra jokios rizikos. Tai visiškai akivaizdu, kad visos investicijos yra susijusios su rizika, ypač kalbant apie na, tokio aukšto pelningumo investicijas, kurios apskritai visada yra finansinė piramidė. Jūs nerasite tokių pasyvių investicijų, kur tu tiesiog sudėjai pinigus, nieko nedarai ir tau auga tokiais procentais pinigai. Aš jau nekalbu apie tai, kad patys procentai nuolatos kinta, yra labai sudėtinga suprasti, ar ne vieni sako, jūs galite paskaityti įsipareigojimą kompanijos nuo 20 iki 35, pats Ernestas Butvidis kalba, kad tai yra apie 5 procentai investicija, paskui atsiperkamumas investicijos, paskui reikia pasikviesti draugus tam, kad jinai išauktų dar papildomais procentais. Paskui, kai jis pradeda analizuoti savo tą pelningumo maržą, sako, nebežiūrėkite į procentus, nes tie procentai nusimuša kiekvieną kartą pasiekia 100%, arba kiekvieną kartą, kai jūs iš naujo įdedate pinigus, na, įsivaizduokite, kaip tai atrodytų banke. Kaip atrodytų, kai jūs ateitumėte į padėti indėlį ir jums sakytų, žinot, mes jums siūlom 5 procentus metinių, o paskui jūs ateinat, sako, žiūrėkit, nu, mes čia pažiūrėjom, kad 5 procentai ne, galbūt bus 1 procentas metinių, o galbūt bus 0 procentų metinių. Kaip jūs reaguotumėt, ar ne? Tai nėra rimta, bet pats svarbiausias dalykas, kad man tai aiškiai parodo, jog šitas žmogus puikiai supranta, ką daro, bet vis tiek tai daro dėl to, kad jam tai uždirba pakankamai nemažus pinigus. Ir čia reikėtų labai aiškiai pasakyti,
nelyskit į šitą sukčiavimo schemą. Antras dalykas, jeigu jūs jau įlindote, žinokite, kad tas žmogus, kuris jūs pakvietė, ypač jeigu jūs gavote kažkokią nuorodą, jeigu jūs tapote jo tinklo dalimi formaliai, jis yra taip pat atsakingas už tai. Lygiai taip pat, kaip ir jūs prisimsite atsakomybę, jeigu savo draugus ir artimuosius giminės įtrauksite į šitą sukčiavimo schemą. Žinokite tai ir tą, aišku, turėtų taip pat žinoti ir valstybės institucijos, kurios, kai šita piramidė sugrius, kai žmonės praras savo pinigus, jeigu gautų pareiškimus ir imtų analizuoti šitą sukčiavimo atvejį, jie aiškiai turi žinoti, kas už tai taip pat neša atsakomybę. Man tai patinka. Tai yra ir Asta Piragienė. Tai va, šiuo metu robotas tikrai labai, labai gerai dirba, po visų sutrikimų, dar kas nesuprantate apie šitą, kas yra čia tas Protect. Čia yra buvę užšaldyti pinigai, kurie, kaip žinot, Liepos 24 dieną mūsų robotas buvo pastrigęs. Ir pinigai buvo šaldyti. Taip, pas mane čia buvo virš 1000. Esu beveik tikras, kad 1000 tai skaičius. Ir daugiau žmonių, kurie turėtų būti aiškiai įvardinti, na, o teisėsaugos institucijom, priežiūros institucijom turėtų būti aiškiai užduotas klausimas, kodėl jiem tai leidžiama, ir ypač, kai mes kalbam apie žmonės, kurie jau metų metus užsiema šią veiklą, ir tiesą sakant, lieka panašu, kad lieka nenubausti. Kaip pasakyti... Bum, jūsų ekranuose nieko beveik nepasikeitė, akimirka, mano gyvenime praėjo beveik para. Tai yra, aš dabar esu su grimu, nes grįžau ką tik iš filmavimo, bet stengiuosi kuo greičiau pabaigti šitą epizodą. Džiaugiuosi, kad jau didžioji dalis darbo padaryta, nors jum praėjo tik 10 minučių, vis dėlto didžiausia dalis yra įsigilinti į temą, surasti medžiagą, kurią naudosi, nuo paskui techninės detalės lieka. Tikrai tikiuosi, kad ketvirtadienio vakarą, na arba vėlų vėliausiai naktį šį epizodą sudėsiu. Tai va, tai nenustepkit mano pasikeitusią išvaizdą. Taip pat pagalvojau, kad gera proga pasakyti dar du dalykus. Pirmas dalykas, šią savaitę, tiksliau sakant, kitą savaitę, pasibaigė galimybę mane paremti metam. Ir jos daugiau niekada nebus. Aš nebegražinsiu šito varianto dėl to, kad aš suprantu, jog aš negaliu prisimti įsipareigojimų metam. Aš nežinau, kas gali atsitikti mano gyvenime, aš nežinau, kaip gali jisai pasunkėti, galbūt atsiras kokių nors bėdų su sveikata, ar gali būt, kad tiesiog, nežinau, perdegimas kažkoks ir taip toliau. Ir jeigu taip atsitiktų, kad yra daug žmonių, kurie mane paremė metam, aš manau, kad dalis iš jų jaustųsi apgauti, nes jie sumokėjo, turinio žadėto nėra. Todėl aš padarysiu viską, kad šie metai tikrai būtų darbingi, kad jie būtų, na, prasmingi. Bet toliau tai yra mėnesis, man tai tinka, kas mėnesį mes iš naujo peržiūrėjom iš tikrųjų, ką aš toliau galėčiau daryti, kaip daryti. Galbūt aš kai kuriuos dalykus norėčiau keisti, na, kažkur kažką didinti, kažkur kažką mažinti. Vėlgi, kai tu prisėmi ilgalaikius įsipareigojimus, tai daryti yra labai sudėtinga. O aš į savo įsipareigojimą žiūriu labai rimtai. Seriously? Rimtai? Tu rimtai? Rimtai? Yeah. Taip. O kitas dalykas, tai yra mano 6 eurų ir didesni patronai, kurie, man atrodo, jau galvoja po Vilnių, kur dingo podcastai ir panašiai, buvo šventės. Ir podcastai grįžta, aš sakiau, kad per šventės šiek tiek norėjau laiko skirti savo šeimą ir sau. Video nenutrūko, jie ėjo kiekvieną savaitę, plus dar visi teisminiai reikalai, bet podcastai grįžta ir jie grįžta dar įdomesni. Dėl to, kad šį sekmadienį, 8 valandą jūs gausite nuorodą, įrašas atsiras anksčiau, jūs galite taip pat dalyvauti mūsų podcast'e. Tai yra nuo šiol Irma, Mindaugas ir aš, Skirmantas, kalbėsime tema pasirinkta, bet visa tai bus tiesiogiai transliuojama YouTube, tai bus uždara transliacija, jūs turėsite nuorodą, jūs galėsite klausinėti, komentuoti ir panašiai. Na, o paskui podcast'o įrašą mes paliksime visiems, kurie anksčiau matydavo podcastus, kurie galės juos stebėti toliau. Tikiu, kad tai bus įdomus formatas, aš nemačiau, kad tai dar kas nors darytų Lietuvoje. Labai tikiuosi, vėlgi, pasitikiu visiškai patronais, kad ten atsiras kokių nors keiksmažodžių. Ne dėl to, kad jie būtų blogai, bet kad jie būtų ne vietoje kažkokių įžeidimų ar panašių dalykų, ir nebūtinai įžeidimų mums, bet įžeidimų ir kokiai nors kitai pusėje, apie kurią mes kalbam ir panašiai. Tai yra, vis dėlto norėtųsi, kad tai išliktų konstruktyvi, įdomi diskusija. Ar ne, jinai gali būti aštri, bet jinai nevirstų patyčiomis ar kažkokiais dalykais. Šūdą žiūrėsit, iš šūdą ir pavyvysit.
Tai va, o dabar kalbant apie AI marketing, na, aš tiesiog priminsiu, kad mes jau daug kartų kalbėjome, kas yra finansinės piramidės, kas yra Ponzi schemos, kaip tai susiję kartais su tinklinio marketingo veikimu, nors savaime tinklinis marketingas nėra nelegalu, bet reikia suprasti, kad labai dažnai jisai virsta kažkuo panašiu į finansinę piramidę. Apie tai aš daug kalbu epizode, kuris vadinasi Saugokite pinigines. Tai yra, susiraskite mano kanale, iš tikrųjų ten aš analizuoju ir truputį paaiškinu Ponzi istoriją, ar ne Ponzi, tai yra pavardė Charlesas Ponzi, kuris sukūrė pirmą schemą, kurios veikimo principas buvo labai paprastas, tai yra atneškite man pinigų, aš jums žadu pasakiškas palūkanas, aš jums sumokėsiu labai daug, na, akivaizdu, kad tiek uždirbti neįmanoma, visa šita Ponzi schema laikosi tik ant to, kad žmonės pamatė, jog iš tikrųjų kažkas gauna didelės palūkanas, pradės visi nešti savo pinigus, tada jiem yra sakoma, jūs turite palaukti, kol mes tuos pinigus paversime dar desniais pinigais, ir kol tokių vis naujai ateinančių žmonių srautas yra didelis, tol schema laikosi. Kai tik tai srautas išsenka, arba kai tik tai pradeda žmonės sakyti, mes norime atsiimti savo pinigus, nežinau, galbūt žurnalistai parašė. Tai gal buvo už ką? Tada piramidės žlunga ir labiausiai nukančia tie, kurie paskutinį atėjo į piramidę dėl to, kad akivaizdu, jie sudėjo savo pinigus ir nieko negavo atgal. Kas gali kažką išlošti, tai tie, kurie ateina pirmieji, bet tai yra uždarbis iš sukčiavimo, neturėkime jokių iliuzijų, jie nieko nepadarė, jie tiesiog į sukčiavimo tinklą įtraukė ir kitus žmonės ir pasiėmė jų pinigus, taip sakant, juos paprasčiausiai apvogė. Jokia paslauga, joks produktas sukurtas nebuvo. Taigi, čia situacija yra labai paprasta, man netgi bus neįdomu kartotis, bet mes kalbėkime už tai ne tik tai apie AI marketing, bet ir apie kitas schemas, kaip galima suprasti, kad jūs esate viliojamas į finansinę piramidę. Pirmiausia, pats akivaizdžiausias dalykas, tai yra, kad jums yra žadamos neįtikėtinai geros sąlygos. Tai va, kada gavau savo bonusą, kai pasidarė, reiškia, didelis reklamos biudžetas, tai labai smagiai čekrinta. Kiekvieną dieną, vat matosi rezultatas jau kitaip ir kiekvieną dieną grįžinėja. Praktiškai tai galit sumiškai susisteminti, koks maždaug atotrukis biudžeto ir kiek krenta grubiai, taip nedėliojant. Ta prasme, grubius skaičius kažkokas mums duoti. Nu, tai kai tūkstantis biudžete atsirado, tai taip ir pradėjo kris daugiau kaip $50 kasdien. Štai čia yra AI marketing tinklalapis, lietuviškojo versija, bet atsakymai į dažniausiai užduodamus klausimus yra anglų kalba. Nieko tokio, aš išversiu, manau, kad daugelis ir taip supranta. Taigi pats pirmas klausimas, kiek pinigų aš galiu uždirbti naudodamasi šituo tinklalapiu? Ir atsakymas yra nuo 25 iki 35 procentų per mėnesį. Tai yra labai svarbu. Tai yra kosminė suma, kuri iš karto sako, kad pasiekti tokį pelningumą, na, yra labai labai sudėtinga. Dabar kalba apie tai, kaip veikia šita sistema. Čia yra labai labai ilgai išguldyta, kaip veikia ta vadinama cashback programa. Tiesą pasakius, jeigu jūs tai gilintumėte, jūs suprastumėt, kad tai yra elementari nesąmonė. Na, pavyzdžiui, yra pasakojama apie tai, kad yra algoritmai, kurie atkasa dažniausiai naudojamus žodžius, paskui pagal tuos dažniausiai naudojamus žodžius daromi pirkimai, paskui dalis pinigų yra susigražinama ir taip toliau. Aš jums netrukus parodysiu, kodėl kalbėti apie tokias sumas uždirbamas, net jeigu toks modelis apskritai egzistuotų, aš tuo labai labai stipriai abejoju, yra nesąmonė, jo labiau, kad ir 45 procentai lieka pačiam AI marketing už paslaugas, tai įsivaizduokite, kiek jie iš viso turėtų uždirbti. Na ir svarbiausias dalykas, klausimas, tai vis dėlto, kaip galima išsiimti pinigus, atsakymas yra, kad jūs tiesiog tuos pinigus persivedat, čia klausimas, ar yra kokių nors limitų, nėra jokių limitų, tiesiog yra primenama, kad $10 pradeda veikti tas vadinamasis robotukas, kurį čia matote, ar ne, jeigu nėra daugiau negu $10, tai tokiu atveju jisai neveikia ir niekas jums neauga, ir jokių limitų ištraukti pinigus nėra. O dabar pasiskaičiuokime. Taigi pasižiūrėkime, jeigu šitos taisyklės iš tikrųjų yra sąžiningos ir galima išsiimti pinigus be jokių ribojimų, aš iš karto pasakysiu, kad ne, visos piramidinės schemos pasižymi tuo, kad jums neleidžiama išsiimti pinigus. Plaunami smegenis, ten rodomi patys įvairiausios skaičiukai, kaip jie auga, kaip jums kažkas kažką uždirbinėja, koks jūs būsite turtingas, bet jūs tai matote tik tai kaip orinius skaičius. Bet įsivaizduokime, jeigu tai būtų sąžininga, kaip visa tai turėtų atrodyti realybėje. Jūs nusprendėte įdėti
įdėti 1000 eurų, ar ne? Per pirmą mėnesį jūs uždirbote 35%, tai yra 350 eurų. Štai tokia suma. Jūs galite ją be jokių problemų išsiimti, ar ne? Ir vėl įsidėti. Dabar jau jūs uždirbsite per antrą mėnesį 35% nuo šios sumos, ar ne? Pridėkime 472 eurus 50 centų. Ir štai per 2 mėnesius jūs beveik pasidvigubinote savo sumą. Dabar jūs ją vėl išsiemėte, nes limitų jokių išsiemimo nėra. Jūs ją įsidėjote vėl iš naujo ir vėl jums yra žadama 35%. Taigi prie tos sumos, kurie buvo, jūs vėl turite pridėti štai tokią sumą. Ir jūs matote, kad per 3 mėnesius jūs beveik 2,5 karto pasididinote nieko neveikdami savo investiciją. Įsivaizduokite, kas įvyks po metų. Praėjus 12 mėnesių mūsų uždirbta suma pasiektų 36642 eurus. Kitaip tariant, mūsų investuotas 1000 padidėtų 36 kartais. Ir tai yra per vienerius metus. Tai jau yra astronominiai skaičiai, bet įsivaizduokite, jeigu mes tą operaciją pakartotume dar ir kitus metus ir šitą sumą taip pat pasididintume 36 kartus. Tai yra, per 2 metus mes investavę 1000 eurų, visi galėtume tapti milijonieriais. Man reikia 7 vagonų pinigų. Tai yra puikus pavyzdys, kaip veikia finansinė piramidė. Na, jūs ką tik tai matėte. Pačiame viršuje klausimas, kaip man išsiimti pinigus, jums yra trumpas atsakymas, kad tai ne problema, paspauskite send mygtuką. Kitas klausimas, ar yra kokie nors limitai arba ribojimai išsiimti pinigus? Ne, yra tik tai, vat, 10, kai jūsų balansas pasiekia 10 dolerių, tokiu atveju jūs galite išsiimti. Jeigu balansas yra mažesnis, išsiimti negalite. Atrodo, kad viskas labai paprasta ir aišku. Tačiau jūs važiuojate į apačią, čia yra daug klausimų ir tada jūs matote pačioje klausimą. Ar aš galiu išsiimti reklamos biudžetą? Tai yra, iš karto jūs matote atsakymą. Negalite išsiimti reklamos biudžeto, jūs galite išsiimti tik tai, ką jūs uždirbote iš reklamos biudžeto. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad jūs patikite savo pinigus piramidės kūrėjui ir piramidės kūrėjas pats nusprendžia priklausomai nuo to, kiek ateina naujų žmonių į piramidę, kiek jums tų pinigų bus sumokėta, išmokėta. Kiek jūs jų uždirbsite, arba dar kitaip tariant, kiek jums uždirbs pinigų štai šitas robotukas. Jūs puikiai suprantate, tu turi būti labai labai kvailas žmogus, kad galvotum, jog egzistuoja kažkoks fizinis robotukas, kuris kažką tai daro. Robotukas yra elementari metafora. Tai, kad kažkas pasako, žiūrėkite, robotukas pastrigo, tai yra absurdas ir marazmas. Reikėtų kelti klausimą, palaukite, kaip gali pastrikti kažkas, kas neegzistuoja. Kai kažkas sako, žiūrėkite, jūsų robotukas užsimerkęs, reiškia, jis tuo metu miega, o kai jis atsimerkęs, jis tuo metu dirba, reikia klausti, palaukit, apie ką jūs kalbate. Taip verslas neveikia. Jeigu jūs sudėjote pinigus, kad ir į reklamos kažkokias kampanijas, ar ne, be jokios abejonės yra akumuliuojama tam tikra suma, tada tam tikra suma yra skiriama, nežinau, vieniem ar kitiem tikslam, perkama reklama, kuriama reklama, ta reklama skatina pardavimus, tada po tam tikro laiko matosi, kaip tie pardavimai padidėjo arba pamažėjo, bet niekas neatseks konkretaus žmogaus, konkretaus dolerio, kada jis yra įsuktas ar ne, kada jisai veikia, kada jisai neveikia ar ne, taip dalykai apskritai techniškai jų neįmanoma būtų padaryti. Visa tai yra tiesiog bandymas jūs kaip kokią pelę užhipnotizuoti, rodant jai sūrį pelėkautose. Jūs matote štai šitą paprastą robotuką ir jūs įsivaizduojate, kad tai yra kažkas tikro, kas už jūs dirba. Jūs matote jį atsimerkus ir jūs galvojate, oho, labai gerai, man tuo metu kapsi pinigai. Visa tai yra tiesiog triukas, nieko realiai nevyksta. Jūsų grįžtantis pinigai, ta mažytė dalis, priklauso tik nuo to, kiek į piramidę ateina naujų žmonių. Ir tada, kai tų žmonių skaičius pasidarys labai mažas, per mažas tam, kad būtų galima išmokėti net ir tuos nedidelius procentus žmonėm, šita piramidė žlugs. Jeigu dabar niekas nieko negautų, tiesiog niekas į šitą piramidę neitų. Jinai taip ir veikia. Jinai veikia tol, kol yra kvailių lengvatikių. Man atrodo, jūs jau supratote, kad visa tai yra tiesiog niekai. Kur yra didžiausia piramidžių problema? Jeigu būtų pasiūlytas normalus uždarbis, ar ne, toks kaip yra, na, pavyzdžiui, investavus į tradicinį verslą, į akcijas, obligacijas, aš jau nekalbu apie tai, kiek galima uždirbti bankuose, kai šiuo metu tikrai indėlių palūkanos yra labai labai menkos. Jeigu būtų pasiūlyta, na, kad ir labai labai įspūdinga suma, pavyzdžiui, 10% metinė grąža, tokių tinklalapių, tokių pasiūlymų,
klientams, ar ne, tokių paslaugų klientams, jų tiesiog nereikėtų. Todėl, kad tie, kas išmano apie investavimą, jie be jokios abejonės nesirinks abejotinų kompanijų, o tie, kas neišmano, bet nori labai greitai praturtėti, tiesiog pasiskaičiuos, kad įdėti 1000 eurų tam, kad metų pabaigoje uždirbtum 100 eurų, na, jiem tiesiog nėra joks viliojantis pasiūlymas. Todėl reikia siūlyti labai neįtikėtinas sumas. Reikia siūlyti, kad jūs įdėkite kažkokią sumą ir jau po mėnesio jūs pajausite labai ryškų prieaugį. Reikia rodyti, ar ne, kompiuterio ekrane, mes esame pripratę stebėti savo skaičius bankų sąskaitose ir mums atrodo, kad tie skaičiukai reiškia pinigus, nes mes galime nueiti į bankomatą ir tuos pinigus išsiimti arba už prekes sumokėti kortele. Ir mums atrodo, kad jeigu yra sukurta kažkokia platforma, kur tie patys skaičiukai auga, keičiasi, tai reiškia, kad mes tuos pinigus gausime. Nieko panašaus. Pirmas dalykas, kas atsitiks, kai jūs įdėsite savo pinigus, šitos platformos, kurie pasirūpins, kad jūs kuo ilgiau negalėtumėte išsiimti šitų pinigų. Tai yra, jūs pamatysite, kad jums bus pasiūlyta pirmiausia naudoti kažkokį tai bonusą, kurį reikia išgrininti. Jums bus pasakyta, kad jūs turite kažkiek pinigų palaikyti, kažkiek laiko palaikyti savo pinigus būtent toje platformoje. Kalbant konkrečiai apie AI marketing, tai yra tas vadinamas robotukas. Tiek absurdiška idėja, kad apie ją labai labai sunku kalbėti, bet būtent taip ir aiškina šitos platformos veikimą tie žmonės, kurie ją reklamuoja. Kad jūsų robotukas dirba, bet jis gali ir nedirbti. Jūsų robotukas dirba geriau, jeigu jūs įdedate daugiau pinigų. Jeigu jūs pinigų nededate, jūsų robotukas nebedirbs. Rusų mum duotos rekomendacijos, kad reikia laikyti atotrukį nemažą, stipriai investuotą sumą, yra teisingas. Nes pas mane irgi tas pas, kaip tik tai susitvarkė reklaminis biudžetas, vienas momentas, kad jis turi būti stabilus. Mūsų esminė pradžioje klaida buvo, kad mes jį stabdėm. Ir laikėm, kaip ir sakiau, anam aiškinime, nereikia jo laikyti išjungto. Jis įsibalansuoja. Ir šita metodika tikrai pasiteisino, nes jisai kada pastovi, aš žinau, kaip jų masto man, tai jisai mažesnė sumai ir paskui likti nori įsibėgėti. Kada dabar jau nebeliko šitos problemos ir yra nemažai investuota suma, jis labai reguliariai kapsi. Tai mes atsakom į pirmą klausimą, nes buvo čia atė klausimas. Ar jums vieniem nekrenta, ar būna tuščių dienų, aš ten skaitau visus jūsų tuos susirašinėjimus ir stebiu ir mes su Asta aptariam. Reiškia, daug kas klausė, skundėsi, kad prastai suka. Žiūrėkit reklaminį biudžetą. Pasiūlymas aiškus. Dėkite kuo daugiau pinigų jūs įdėsite, kuo didesnis bus reklaminis biudžetas, tuo geriau tuos pinigus robotukas suks. Na ir iš tikrųjų, tai yra visiškai absurdas, tai yra sudaromas įspūdis, kad kažkas vyksta, nors nieko nevyksta, tai yra tiesiog iliuzija. Yra prirašyta labai labai daug įvairių prekių ženklų. Čia jūs rasite ir Puma, ir Adidas, ir Alibaba, ir na, pačių įvairiausių degalinių tinklų, taip pat Lietuvoje gerai žinomų ir didžiausių įmonių, kurios veikia mūsų šalyje. Aš nei kiek nebijoju, kad jos net nežino, kad jos čia yra įrašytos, bet tai yra padaryta tik tai tam, kad jūs įsivaizduotumėte, jog oho, tokios patikimos įmonės čia veikia, kokia nors Puma arba Adidas. Čia negali būti sukčiavimas, patikėkite, tai yra visiškas sukčiavimas. Toliau, kai jums yra sakoma, žiūrėkite, jums ne tik tai robotukas gali padėti, bet pirmiausia, jūs turite pritraukti dar daugiau žmonių dėl to, kad jūs bonusų gausite iš jų. Kaip matote, aš esu jau pasiekęs vadybininko lygį. Didžiuojuosi tavimi. Jeigu neklystu, tai yra trečias lygis ir mano kliento pelno procentas yra 9 procentai. Tai 5 procentus gaunu nuo investuotų pinigų į iMarketing ir 9 procentus čia. Lygis kyla nuo jūsų komandos suinvestuotos sumos. Tai kaip matot, mano komanda bendrai yra suinvestavusi jau virš 45 tūkstančių. Aš gavau jau dvi premijas, tai buvo pirma $100, paskui $500. Dabar, kaip matote, esu įpusėjęs ir einu link $1500 premijos. Tai yra finansinėje piramidėje, jūs turite atvesti kitus žmonės, kaip ir tinklinėme marketinge, ir jūs turite iš principo būti patenkintas paslaugą ir ją reklamuoti, nes kitaip jūs neatgausite pinigų. Ir štai žmonės, kurie pakliūna iš tai šitą tinklą, jie tiesiog yra priversti įrodinėti kitiem, kad tai yra labai labai puiki paslauga, kad yra puikus produktas. Ir be jokios abejonės,
tie žmonės, kurie sugeba atvesti daug kitų, jie gali savo pinigus atsiimti, jie gali netgi uždirbti, bet jie uždirbs tai tik, kaip ir sakiau, tų kitų apgautų sąskaita. Jinai sparčiai plečiasi pasauliniuose reitinguose ir lietuviai patenka tarp top 10 investuojančių šalių. Tai galiu pasakyti, kad Lietuvoje šitas dalykas yra pakankamai jau išplitęs ir kur bežiūrėtum, kas antrą reklamą yra apie iMarketing. Gerai, tai mano platforma, mano komanda bendrai yra suinvestavusi jau 194 tūkstančius. Tai yra labai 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 dideli pinigai. Ir aš gaunu 12%, nes mano statusas yra VIP managerio. Taigi pakilsiu dar vieną levelį, būsiu jau direktorius ir gausiu 13% INB platformoje nuo savo žmonių. Man jau pavyko pasiekti 2,5 tūkstančio bonusą. Tik tiek, kad kas savaitę gali išsipirkti po $1,000. Tai tas $1,000 įkrenta į reklamos biudžetą. Čia iš Ernesto Būtvidžio lūpų nuskamba tikrai keletas svarbių dalykų. Pirmiausia, mes kalbam apie labai didelės sumas. 200 atvestų žmonių, beveik 200 tūkstančių investuotų eurų. Bet kuriuo atveju tai yra tikrai stambus mastas, jeigu mes kalbam apie baudžiamąjį kodeksą. Jeigu mes vertinam tai kaip finansinę piramidę, kaip sukčiavimo schemą, jeigu šitie žmonės šituos pinigus praras, jūs galite įsivaizduoti, kokio dydžio tai yra žala. Ir visiškai nesvarbu, kad pats Ernestas gali savo pinigus ir atsiimti. Tai yra joks rodiklis, kad viskas buvo sąžininga. Priešingai, kai mes kalbam apie tai, kad žmogus atveda 200 tūkstančių eurų į kažkokią tai sistemą, mes skaičiuojame šimtus žmonių, kuriems jis rekomendavo, kuriuos įkalbėjo investuoti, nors ta žodis investuoti čia netinka. Šitoj vietoj mes turime kalbėti, kad jis nėra šiaip sau praeivis, jis nėra šiaip sau vartotojas, kuris taip labai uoliai dirba savo darbą ar ne, ir rekomenduoja, dalinasi savo patirtimi. Jis yra bendrininkas. Tai yra, jis prisiema atsakomybę už tuos žmonės. Kai šita finansų piramidė subirės, jisai taip pat turi nešti atsakomybę. Kodėl? Todėl, kad jisai sukūrė savo YouTube kanalą, kuris iš principo yra skirtas praktiškai tik tai AI marketingui. Na ir dar keletų dalykų, apie kuriuos mes pasikalbėsime. Dėl to, kad tai yra žmogus, kuris dalinasi Instagram savo patarimais. Dėl to, kad tai yra žmogus, kuris dalina investavimo patarimus, nors pats prisipažįsta, kad tik tai prasideda klausimai, na, kad jis neturi nei patirties, nei tinkamų žinių. Aš asmeniškai savęs tikrai neskaitau kažkokiu profesionaliu investuotoju. Man anksčiau niekad neteko susidurti su jokiom panašiom svetainėm. Tiesiog man pasiūlė, aš pamačiau galimybę užsidirbti. Ir mes kalbame apie tikrai labai dideles sumas. Mes tą turime suprasti. Dar vienas dalykas, kuris yra svarbus, jisai kalba apie tai, kad Lietuva pakliūna tarp 10 šalių, kur iš tikrųjų žmonės nori investuoja, aktyviausiai investuoja. Aš nežinau, ar tai yra tiesa, bet aš intuityviai jaučiu, kad mes turime rimtą spragą. Na, kometa tai irgi parodė. Lietuva tampa fintecho centru, kalbant bent jau apie Europą, kai kas sako, ir pasaulinis fintecho centras. Ir toks jausmas, kad na, mūsų žmonės, kurių finansinis raštingumas yra tikrai žymiai menkesnis negu vakaruose, jie pradeda tikėti, kad vat, visokie tokie dalinimosi ekonomika, sharing economy, ar ne, arba kažkokie tenai affiliate marketing, ar ne, partnerystės programos, arba cashbackas, ar ne, grąžinimas tam tikros sumos nupirkinių, kad tai yra kažkokie stebuklingi žodžiai ir kad galima pasitikėti, jog tai padės jiem uždirbti, arba kažkokios kriptovaliutų siūlymai, ar ne. Jie net nelabai gilinasi į esmę, ar ne, jie nesugeba suvokti, apie ką kalba, bet jie tiesiog žiūri, aš įdėsiu savo pinigus ir aš gausiu numatytą procentą. Net nepasiskaičiuoja, kad tas procentas yra toks astronominis, jog jeigu kažkas iš tikrųjų tokius procentus mokėtų, tai pasaulyje pinigai labai greitai tiesiog tam pasibaigtų. Jis skaičiuoja, įdėsiu dabar kelis šimtus, o po mėnesio vat, pasimsiu savo kokį šimtuką atgal. Labai gerai, man to visiškai užtenka. Ir mano galva čia yra problema. Pirmiausia, tai rodo problema, kad mūsų institucijos tinkamai neatlieka savo darbo. Tai yra, tokie žmonės nebaudžiami gali veikti, ar ne? Jų galvoje jiem atrodo, kad jie bus nebaudžiami dėl to, kad ir kas atsitiktų, jie neprisims atsakomybės. Ir netrukus mes pasižiūrėsime, ką šitie žmonės daro. Jie dalyvauja ne vienoje finansinėje piramidėje. Jie tuo užsiema profesionaliai. Tai yra, jie imasi keleto finansinių piramidžių, jas reklamuoja ir iš to turi pasiūrėti.
pajamas. Mano galva, tai tikrai nėra atsitiktinė veikla. Antras dalykas, kalbant būtent apie mūsų finansinį švietimą, mano galva, labai dažnai čia nereikia kažkokių ypatingų paslaugų iš valstybės pusės, ar ne? Čia nereikia galbūt pradėti kažkokių mega didelių tyrimų, ar ne? Arba iškart kažką grūsti į kalėjimus ir panašiai. Labai dažnai tos valstybės viešosios paslaugos čia galėtų pasireikšti, na, pavyzdžiui, skambučiu tokiem žmonėm iš FNTT arba iš Lietuvos banko arba iš valstybinės mokesčių inspekcijos ir mandagių priminimų, kad gerbiamas jaunuoli, gerbiamas Ernestai arba gerbiama Asta Piragienė, jūs darote nusikaltimą. Galbūt jūs iš tikrųjų to nežinote, bet mes jūs informuojame, kad tai, ką jūs reklamuojate, yra finansinės piramidės. Tai yra sukčiavimo schema ir tai yra uždrausta. Ir jeigu jūs nesustosite, mes pradėsime iki teisminį tyrimą, mes pažiūrėsime labai atidžiai jūsų finansus ir mes iš tikrųjų pasieksime, kad jūs prisimtumėte atsakomybę už tai. Ar ne, mes tiesiog pateiksim jums kaltinimus. Aš manau, kad žmonės sulaukia štai tokio dėmesio, to visiškai užtektų, kad šitie dalykai pasibaigtų. Kaip pasibaigė su Gediminu Truigiu? Žmogus tiesiog supranta, kad šiaip ar taip jis nepasinaudos tuo, kas sugebės iš kitų pasiimti. Jisai bet kuriuo atveju nepasinaudos tais vaisiais, dėl to, kad jam gręsia reali atsakomybė, mes galim kalbėti ir apie baudžiamą atsakomybę. Tuo tarpu, kol to nėra, kol tai nevyksta, nebaudžiami žmonės jie tiesiog įsivaizduoja, kad tai yra vaikų žaidimas. Ir kai mes kalbam apie 200 tūkstančių eurų, tai nėra joks vaikų žaidimas. Ir mano galva čia įsikišti valstybės institucijom būtinai reikėtų. Galų gale tai yra paprastas teisingumo jausmas. Mes labai dažnai savęs klausim, ką daro koks nors Lietuvos bankas arba ta pati FNTT, ar ne? Nieko aš čia nesuprantu. Bet mes visi suprantam, kad va tokie dalykai, ar ne tokie paprasti dalykai, jie yra pasinaudojamas pačiais kvailiausiais, pačiais galbūt mažiausiai išprususiais žmonėm ir čia valstybė įsikiš tikrai galėtų. Ir jeigu, pavyzdžiui, tas pats Lietuvos bankas sureaguotų aktyviau kiekvienu atveju, tiesiog tie žmonės, kurie sėdi, kurie atlieka monitoringą, kurie stebi situaciją, jie galėtų elementariai susisiekti su štai tokiais piliečiais, ar ne, paaiškinti jiem atsakomybės klausimus, aš manau, kad mes visi galėtume bent jau sakyti, wow, na, iš tikrųjų sistema veikia, mes matome, kad tai yra pakankamai efektyvu. Tai mano galva, jau kai žmonės ten įdeda savo pinigus, tada susigražinti tos pinigus gali būti beprotiškai sudėtinga, nes tu jau nebežinai, kur jie nukeliavo, ar ne, kaip su nakometa. Investavo, kažkam pervedė, tas kažkas pervedė, atsekti, kai pinigai keliauja jau galbūt už Europos Sąjungos ribų, o netgi ir už Lietuvos ribų, yra labai labai sudėtinga. Todėl mums reikia padaryti viską, kad žmonės neįdėtų ten tų pinigų. Tai yra pamačius pirmuosius požymius, pirmuosius signalus, mes galime reaguoti iš karto ir mes galime apsaugoti labai daug žmonių, kad jie neprastų tų pinigų. Pavyzdžiui, dabar susigražinti tos 200 tūkstančių iš AI marketing, aš manau, kad praktiškai yra neįmanoma. Jie egzistuos tol, kol bus žmonių, kurie įdės naujų pinigų. Tada jie gali mokėti kažkokią mažą dalį, kažkokiais mažomis sumomis galbūt išmokėti savo klientam, žinodami, kad bet kuriuo atveju visi sakys, o žiūrėk, veikia, aš investavau keletą tūkstančių, man išmokėjo keliasdešimt ar kelis šimtus eurų ten per 3 mėnesius ir per tuos 3 mėnesius ateis tiek daug žmonių, kad finale visam šitam dalykui sustojus, subirėjus, savininkam, kūrėjam šitos schemos liks labai daug pinigų. Klausimas, mes net nežinome, kas yra jie, bet mes žinome, kad tarp nukentėjusių žmonių tikrai bus ir lietuvių. Paskutinis toks labai, kalbant jau net ne apie finansinę piramidę, bet apie bendrą logiką, ar ne, kai kalba Ernestas, kad žiūrėkite, mes gauname ten cashbacką, aš atvedžiau žmonių, mano ten statusas pakilo, iš pradžių vadybininkas, paskui VIP vadybininkas, paskui direktorius, ar ne? Jisai sako, bet vat visas tas irgi mano bonusas nukeliauja į reklamos biudžetą, jis nelabai turbūt suvokia, kas vyksta, nes iš principo sistema, jeigu jinai veiktų taip, kaip mes įsivaizduojam, kad jinai veikia, aš uždirbau pinigus, aš juos galiu bet kada išsiimti, valio, jinai paprasčiausiai būtų negyvybinga, dėl to, kad labai daug žmonių skubėtų padaryti tai, ką turbūt darytų kiekvienas logiškai mąstantis. Palaikytų savo pinigus mėnesį ar du, iš karto juos išsiminėtų, ar ne, iš tos sistemos, na ir paskui jau nieko nerizikuodami visą tai testų. Akivaizdu, kad tai yra nenaudinga patiem piramidžių kuriejam. Dėl to, ką jie daro? Jie sako,
Vietoj to, kad jūs pasiminėtumėt pinigus, investuokite dar daugiau, mes jums duosim dar didesnius bonusus, jūs prikaupsite dar didesnių sumų, jūs pakilsite dar aukščiau šitais laipteliais, ar ne? Svarbiausia, kad pinigai būtų pas mus. Visiškai nesvarbu, ar jisai 1000 uždirbo, ar jis 10 000 uždirbo, ar jis uždirbo 1 000 000. Tai yra tik tai skaičiai. Jisai jų negali išsiimti. Jisai, iš principo, jisai mato, kad tai yra reklaminis biudžetas, bet mes jau išsiaiškinom, kad jokių reklaminių biudžetų apskritai nėra. Apie kokius robotukus jūs kalbat? Niekas nevyksta. Tai yra tiesiog žaidimas, kuris realiai sukuria iliuziją, kad kažkas kažką daro, o viskas, kas iš tikrųjų vyksta, tai yra sukurta, na, žinot, kaip filme Matrica. Sukurtas, va, tinklalapis, kur jums atrodo, kad jūs kažką uždirbinėjate, bet pabandykite tai išsiimti, ar ne? Pabandykite tuos pinigus, kuriuos jūs investavote, susigražinti dabar pat. Kai kurios schemos yra tokios įžūlios, vėlgi, kalbant apie tą patį Ernestą Butvidį, na, kaip šita. Tai kaip matot, investavau dabar 500 eurų, juos galėsiu ištraukti tik po metų laiko, kas gali leisti savo daugiau, galite investuoti daugiau. Mačiau, kad yra skaičiatuvas, tai jeigu įsimestumėt 3000 eurų, po metų ištrauktumėt virš 9000. Tai graža realiai nereali. What? Realiai nerealu, čia yra tik tai vienas dalykas. Kad tai leidžiama daryti visiškai netrukdomai ir kad iš tikrųjų atsiras žmonių, dažniausiai tai bus jauni žmonės, kurie sakys, gerai, pabandysiu, surizikuosiu. 12 mėnesių, 300 ar 400 procentų graža, niekas kitas to nepasiūlys, kodėlgi nesudėti tų pinigų. Kas jo laukia, mes jau aptarėm. Ir čia yra esminis dalykas, kad pats Ernestas gyvena, Butvidis gyvena pakankamai neblogai. Jeigu jūs pasižiūrėtumėte į jo viešas Facebook nuotraukas, jūs rastumėte jo kelionę į Dubajų, prabangius automobilius, jį patį, sporto salėje su drauge, kažkur savo namuose ir taip toliau. Tai yra žmogus, kuris iš tikrųjų puikiai žino, kas yra pakankamai prabangus gyvenimas. Ir žmogus, kuris mano galva dalį tų išlaidų padengia būtent tokiu būdu, profesionaliai iš kitų išviliodamas pinigus. O šį mėnesį jis tik įpusėjo, tai per 15 dienų, aš išsiemiau jau virš 2000 dolerių gryno pelno. Tai aš manau, čia visai solidi suma, todėl tikrai rekomenduoju visiems investuoti. Aš pakviečiau žmonės, toliau jau jų yra problema, o aš pasiėmiau dalį iš jų pinigų, kurie buvo investuoti į finansinę piramidę. Ne, aš manau, kad tokiu būdu pateisinti mes galėtume absoliučiai bet kokį sukčių. Jis sakytų, žiūrėkite, ne mano problema, aš norėjau kaip geriau, išėjo kaip visada. O dar geriausi tie, kurie sako, ai, čia šūdas, kemas, aš tau pasiūlysiu geresnį variantą. Ir tada nukreipė juos į savo lygiai tokią pačią patikimą platformą. Nu tai, ką žinau, apie ką mes kalbam. Na, mes kalbam bent jau apie tai, kad man atrodo, pats Ernestas Butvidis netiki tuo, ką siūlo. Jisai, na, sako, didžiausia problema arba jam labiausiai nepatinka, kai kažkas kitas bando jo klientus, jo atvestus žmonės nusivesti į kitas schemas. Ir jam atrodo, štai kaip jisai rodo, kad tai yra vat, patikimas verslas. Aš suprantu, iš tikrųjų, tai yra patikimas verslas kabutėse. Ir šis, ir daugelis kitų, kurie yra siūlomi internete. Lengvų pinigų tikrai nėra. Prieš pat naujus metus, praėjusiu metu, gruodžio 31 dieną, Gintaras Pociūnas savo kanale išleido epizodą apie AI marketing ir jo išvados buvo lygiai tokios pačios. AI marketing yra skemas. Turbūt tai yra vienintelis epizodas jo kanale, kuris turi daugiau nepatinka paspaustų negu patinka. Tai yra tie žmonės, kurie šiuo metu yra suinvestavę savo pinigus, nors tas žodis investuoti, kaip ir sakiau, čia visiškai netinka. Į AI marketing jie puikiai supranta, kad bet kokia bloga informacija apie šitą finansinę piramidę, apie šitą schemą, jiem yra finansiškai nenaudinga. Todėl jie dalinasi video nuorodomis grupėmis, ateina būriais kaip skeriai ir pradeda tiesiog dėti dislike, kad šitas video būtų mažiau matomas, kad jis įkeltų mažiau pasitikėjimo. Tai vėlgi aš turiu jums du prašymus. Pirmas prašymas, jeigu jūs galite, paspauskite patinka, šiuo atveju tai šiek tiek atsivers tuos žmonės, kurie čia ateis ir bandys bombarduoti šitą video savo dislaikais. Antras dalykas, nežiūrėkite į komentarus, kuriuose bus reklamuojama, paslėptai reklamuojama AI marketing. Vėlgi, tai yra labai akivaizdu. Man taip pat Facebook'e ir visais kitais būdais, ar ne, įvairų žmonės siunčia žinutės ir sako, žiūrėkite, jūs dabar kūrėte turinį apie AI marketing, aš tenai sudėjau savo pinigus, man viskas labai puikiai pasisekė ir taip toliau. Dažniausiai tai net nėra tikri profiliai, kartais tai yra tikri profiliai, bet ką aš bandau pasakyti, visą
visa tai yra bandymas pritraukti žmones į sukčių pinkles tam, kad būtų galima iš jų ištrūkti pačiam, o galbūt net ir ištrūkti ne tik su savo pirminiais pinigais, bet ir su tam tikru pliusu. Tai yra žmonės, jie dažniausiai mato, kad sudėjo savo pinigus, jų iš karto išsivesti negali, jiem robotukas suka kažkokius skaičius ar ne, po truputį tie pinigai pas juos grįžinėja, dėl to, kad, kaip ir sakiau, finansinė piramidė yra augimo cikle, tai yra tol, kol jinai subrės, dar turi praeiti pakankamai laiko, o jinai subrės tada, kai tų žmonių, kurie prisijunginėja prie šitos finansinės piramidės, apačioje pasidarys nepakankamai arba jų visai nebeliks. Tada toliau finansinė piramidė gyvuoti negalės, nes joks produktas arba paslauga nėra kuriami, tiesiog juda pinigai nuo žemesnių grandžių į viršų. Liūto dalis lieka finansinės piramidės kuriejams. Akivaizdu, kad jie tikrai tais pinigais nesidalins. Tai va tokie komentatoriai jie bus blokuojami, tokie komentarai bus trinami, bet aš nesu pajėgus blokuoti, trinti visus komentarus, dėl to, kad jų yra tiesiog per daug. Bandžiau postinti į grupės visokią, žinot, kur ten būna skelbimų grupės visokią skelbė ir taip toliau, bet tai sakė, yra apie 1000 jau postinančių, nes visur kitur nelabai leidžia. Facebookas legaliai už pinigus neleidžia reklamuoti skeminių dalykų, piramidinių dalykų ir blokuoja tokias reklamas. Tai bandoma reklamuoti visais visokiais kitais kanalais. Patikėkite, jeigu jūs gaunate tokius pasiūlymus, beveik visada tai bus apgaulė. Galvokite, kad visada, jeigu jūs 99 kartus nudegsite, o vieną kartą praleisite galbūt ir neblogą kažkokį pasiūlymą, tikrai geriau atmesti visus pasiūlymus, negu ieškant to vieno nudegti 99 kartus. Esminis momentas, kad pats Ernestas Butvydis negali paaiškinti normaliai, kai yra keliami klausimai, kaip veikia visa tai. Pažiūrėkite, ką jisai kalba apie procentus. Tai šitoje vietoje aš nematau jokios prasmės kažką analizuoti, nes tai yra orientuota į žmonės, kurie net nelabai gilinasi. Tai matot, kasdien cashbacko sukrenta tikrai nemažai. Čia, kur rašo profitą procentais, tai čia yra visiška nesąmonė, nes kiekvieną kartą, kai į papildai reklamos biudžetą, procentai tiesiog nusimuša. Tai arba jeigu viršė 100%, tai irgi pradeda rodyti iš naujo. Beje, mes dabar pasikalbėsime dar apie vieną moterį, mes jau ją kelis kartus minėjome, Asta Piragienė. Kodėl aš miniu žmonės su vardais pavardėmis, kodėl aš stengiuosi parodyti jų veidus, vėlgi tai, kas yra vieša, ką jie patys rodo, čia irgi yra žavesi šitų finansinių piramidžių, nes šituos nusikaltimus tu negali daryti slapta, tau reikia vilioti žmonės, tau reikia jų dėmesio ir šitoje vietoje susikerta du dalykai. Tu nori išvengti to nepageidaujamo viešumo, tu nenori, kad institucijos teisėsauga ir kokie nors na, žmonės kaip aš Facebook'e arba YouTube'e tave pastebėtų. Bet kartu tu nori, kad ateitų kuo daugiau lengvatikių, kuo lengviau būtų tau išvilioti tuos pinigus, kuo didesnė auditorija tu turėtum. Ir šitie du dalykai vienas kitam prieštarauja. Todėl nesunku rasti viešai prieinamų šitų žmonių nuotraukų, nesunku rasti jų vaizdo įrašų, juos analizuoti. Aš labai daug laiko, kaip ir sakiau, neskirsiu. Aš tiesiog parodysiu, ką jau parodžiau Ernesto pavyzdžių, kai yra imamos pačios primityviausios schemos ir jos brukamos ir siūlomos kitiem. Pasižiūrėkime, ką daro Asta. Ten yra vėlgi kelios klasikinės finansinės piramidės, kurios kartoja jau anksčiau buvusių finansinių piramidžių pavyzdžius. Ir tada mes turbūt galėsime rezumuoti, o rezultatas turbūt viso šito video turėtų būti labai paprastas. Jeigu Nankometos grupė užsidarė, galbūt užsidarys ir šitie YouTube kanalai ir šitos grupės, o pats svarbiausias dalykas, žmonės, kurie klauso rekomendacijų ir ne kurie paraginti, nuneša savo pinigus, neturėtų nuleisti rankų, kai tuos pinigus praras. Taip, greičiausiai tuos pinigus atgauti bus labai labai sudėtinga. Taip, greičiausiai jų nebėra Lietuvoje. Bet Lietuvoje yra tie žmonės, kurie jums siūlė tai daryti ir tai jų atsakomybė yra taip pat. Galų gale, bent jau viešumas, yra ta priemonė, kuri iš tikrųjų turėtų drausminti. Gal tau ir tiesa. Dabar laikykite tvirtai įsikibę, lenkiam pirštus ir skaičiuojam tas finansinės piramides, kuriuose ponia Asta Piragienė su savo draugėmis siūlo mums sudalyvauti. Pradėsime nuo naujausių, nuo šventinių piramidžių, kurios dar nepastatytos, bet jau pranešama, kad jos yra statomos. Trumpai apžvelgsim ir keliausime toliau. Visą laiką užduokite savo klausimą. Kaip tai įmanoma? Žmogus, kuris save Facebook'e pristato kaip na profesionalią tinklinę marketingį ir taip toliau, kaip gali būti taip, kad jinai vilioja žmonės į tas piramides, niekaip nebaudžiama jau tiek laiko.
Sveiki sulaukę šventų kalėdų. Sveiki partneriai, pažįstami ir nepažįstami. Žingeidus ir smalsus, perspektyvus ir norintis pasikeitimų žmonės. Šiandien norėdami jūs pradžiuginti, pasveikinti su ateinančiais metais, norėdami naudingai palinkėti jums gerų naujųjų metų, siūlome jums susipažinti su naujuoju projektu, kurį pateikėme jums kaip surprizą, kaip dovaną, kaip geros valios ženklą, kaip norit, taip jūs šiaip patraktuokite. Šiandien mes jūs kviečiame į naują europinį projektą SBM. Kas slypi po tomis trimis raidėmis? Tai slypi socialinė ekonominė platforma, didžiulė internetinė erdvė, prekybos ir žinių pasikeitimo vieta ir visa tai sutrumpintai skamba SBM projektas. Šį projektą inicijavo Europos gamintojų ir vartotojų asociacija, pažangių projektų vadovai, kadangi suprantate, kad COVID-as palietė visus tiesiogiai ir netiesiogiai, žmonės ir gamintojai ir vartotojai turi baimių, nuostolių ir kažkaip reikia iš tos situacijos išeiti, žmonėm reikia gyventi, uždirbti, jausti saugiai. Atsiprašau už garsą, labai sunku girdėti per muziką, ką sako šitos ponios, kurios save pristato MLM reklamos profesionalėmis, bet esminis dalykas, Europos gamintojų ir vartotojų asociacijos nėra, jinai neegzistuoja, tokio dalyko apskritai nėra. Ir štai tokiu rimtu, užtikrintu balsu sakoma, kad Europos gamintojų ir vartotojų asociacija kažką tai inicijuoja. Yra daug skirtingų gamintojų asociacijų ir yra vartotojų teisės ginantis, na, pavyzdžiui, Europos vartotojų centras, valstybinės institucijos, privačios institucijos taip pat, bet ši konkreti institucija yra išsigalvota, jinai neegzistuoja. Antras dalykas, čia galima labai daug klausyti šitų makaronų, bet jūs pasižiūrėkite tokį smulkų niuansą. Viename iš pristatymų aš radau internetinį adresą, kuriame ir yra dabar įdėtas puslapis, tai yra tik tai toks vienas lapas ir ne vienas internetinis polapis, kuriame yra pranešama apie tai, kad čia kažkada kažkas atsiras. Pasižiūrėkite, kaip jis atrodo, kalbant apie tai, jog tai yra europinis projektas. Štai taip šiuo metu atrodo šitas tinklalapis, vienas jo polapis, bet jūs matote, aš jau nekalbu apie dizainą, nuostabų šriftą, bet jūs matote, tai yra rusiškas užrašas. Ir aš kažkodėl labai abejoju, kad kokia nors, pavyzdžiui, Europos Sąjungos institucija naudotų rusišką užrašą, turint galvoje, kad Rusija nėra Europos Sąjungos narė ir bendrai Rusija priskirti prie Europos šiuo metu yra labai sudėtinga. Akivaizdu, kad tai yra eilinė schema, prie kurios taip pat prisideda mūsų kaimynai iš rytų, kaip ir prie daugelio, ir be jokios abejonės ją viliojami žmonės ir Lietuvoje. Turbūt pats svarbiausias ir šlikščiausias dalykas, kad prisidengama COVID. Jūs prisimenate, kaip tos ponios pasakoja, žiūrėkite, dabar visiems yra labai sunku, reikia visiems galimybių užsidirbti ir mes jums tas galimybės suteiksime. Juk tai yra pats šlikščiausias būdas prisidengiant visuotinę nelaimę, pasipelnyti, apgauti žmonės, pasiimti šių pinigus, na ir paskui sakyti patys kalti, kad buvote galbūt gopšus, galbūt atėjote nepagalvoję ir investavote savo pinigus. Važiuojam toliau. Kažkaip mes senai kalbėjom apie finiką, tai ir man čia labai įdomu, ką mes čia turim, jau kažkas tai nauja, žiūri, tam kabinete vyksta kažkokios naujovės, apskaita nauja, tai gal tu daugiau gali ką nors papasakot? Taip, kažkiek kiek galėsiu papasakosiu, mes jau senai žadėjom savo partneriam pakalbėti apie kažbeką, šiandien aš norėčiau jį susikoncentruoti, bet prieš tai turėčiau pasakyti, kad ką rašiau grupėje, kad atsirado aukštos rizikos modelyje naujas produktas, tai reiškia indeksas 2. Jeigu negalit dirbti su tuo brangiuoju, nes indeksas 1 dabar yra 20 tūkstančių mažiausias indėlis, tai galit bandyti dirbti su indeksu 2, bet ten yra savi keblumai. Ten bus dalis į tokenus, dalis į biržą, bandysiu tikrai, kai turėsiu laiko ir spėsiu, mažesnės įdėjimas, bet rizikos didesnės, nes pusę sumos tradins traderiai, pusę sumos mes atsakingai patys mokinsimės dėlioti, labai visi norėjo patikrinti traderius, tai dabar galvoju, kad Finikas taip sudalyvavo, kad
ir galvoja, mokinkitės ir treidinkit. Tai galėsim apie indeksą duoti atskirai, bet mes jums skolingos kažbeką. Ne, jūs skolingos ne kažbeką, jūs skolingos tiem žmonėm, kurie praras savo pinigus, mažų mažiausiai atsiprašau, geriausio atveju jūs turėtumėte kompensuoti savo turimų turtų tų žmonių patirtus nuostolius, todėl kad jūs tuos žmonės įviliojate iš tai šituos spastus. Kas yra Finiko, apie tai jau kalbėta labai seniai. Aš tik tai priminsiu, kad mes einam chronologinę tvarką. Tai yra epizodas, kuris buvo įdėtas 20 metų gruodžio 20 dieną prieš pat šventes. Finiko tai yra schema, kuri kartoja jau veikusias anksčiau finansinės piramides. Pirmiausia, tai yra Estijoje registruota bendrovė, jinai vadinasi kitaip, tai nėra Finiko. Finiko tai yra, na, vadinkim tai prekės ženklas, kuris yra dabar įsukinėjamas Rusijoje. Pačios įvairiausios schemos, turbūt pagrindinis jų pasiūlymas buvo tai, kad jeigu jūs norite įsigyti automobilį arba norite įsigyti butą, jūs galite įdėti trečdalį to buto vertės arba to automobilio vertės į Finiko, na ir Finiko per tam tikrą laiką, pusmetį, metus ir panašiai ten skirtingi terminai, jum tos pinigus padaugins ir jūs galėsite už trečdalį kainos nusipirkti automobilį arba butą. Na ir rodomi žmonės labai laimingi, kurie labai pigiai įsigijo prabangius automobilius arba butus ar panašiai. Kas prisimena Rusijos tos, na, atsikūrimo laikus, ar ne, Sovietų Sąjungos byrėjimo laikus. Nuo socializmo keliaujama prie kapitalizmo, atsiranda ta voucherių vadinama sistema, privatizavimas, kažkas sako prichvatizavimas. Amerikoje mes analogijų daug nerasim, bet Rusijoje tuo metu, kaip ir Lietuvoje, atsiranda daug pačių įvairiausių finansinių piramidžių. MMM yra labai labai garsi, ar ne, Mavrodi piramidė. Atsiranda tokios piramidės kaip Charabank arba Hapior Invest arba Ruski Dom Selinga. Labai daug jų yra, Lietuvoje irgi yra sekundės bankai, bet Lietuvoje daugiau yra vis dėlto bankų, ar ne, kurie siūlo didelius procentus ir vėliau bankrutuoja. Pats svarbiausias dalykas, kurį aš dabar norėjau sakyti, šalia visų šitų piramidžių atsiranda dar viena piramidė, kuri vadinasi Vlastilina, tai yra valdovė. Pavyzdžiui, ta pati Ala Pugačiovo investuoja ten daugiau negu milijoną dolerių tuo metu, tai yra didžiuliai pinigai. Tai štai Vlastilina pasiūlo lygiai tą patį. Tai yra, jeigu jūs norite gauti automobilį, o automobilis tuo metu yra deficitas, įmokėkite mum dalį sumos ir mes pasirūpinsime, kad jūs tą automobilį gautumėt. Beje, paskui tą idėją labai sėkmingai išnaudoja Berezovskis su savo partneriais, kurie įkūrė jau nebe, sakykime, nebe klasikinę finansinę piramidę, o jie pasiūlo kurti bendrovę, kuri vadinsis AVA, kuri gamins rusiškus automobilius ir visi, kurie investuos pinigus ir nusipirks šitos bendrovės akcijų, galės tikėtis ten geromis kainomis tuos automobilius įsigyti. Aišku, vėlgi viskas užlunga, bet aš noriu pasakyti, kad ratas sukasi lygiai taip pat ir dabar ateina nauji žmonės, vėlgi rusų apsukruoliai, kurie sukuria kompaniją, nuo jos jau nukentėjo labai daug žmonių Rusijoje, apie tai jūs galite rasti labai daug rusiškų video, tam pačiam YouTube, bet Lietuvoje kvaileliai vis dar bandomi išmaudyti. Ir štai šios dvi ponės triūsė išsijuosiusios, kad tik tai ten kažkas ateitų. Jūs matėte, kad minimali investavimo suma 20 tūkstančių eurų. Turint galvoje, kad iš tikrųjų, na, tai yra milžiniška suma daugelių žmonių, padaromi tokie mažesni laipteliai, kur jūs turite dalį pinigų iš karto patikėti kažkokiam treideriam, jūs negalėsite jų pasimti ir taip toliau. Dabar pasiūlomi kiti dalykai, vėl tas pats cashbackas, nes modernus žodis, matyt, visiems yra dabar mada tokia kalbėti apie cashbacką, bet aš tik tai norėjau pasakyti vieną dalyką. Tai yra klasikinė finansinė piramidė. Tai jau yra antras siūlymas iš šitų ponių, kuris aiškiai rodo, kad jos tiesiog kviečia visus ateiti į finansinės piramides, na ir be jokios abejonės, jos pačios iš to turi tiesioginės finansinės naudos. Kaip taip gali būti, nežinau, bet taip yra. Trečias pasiūlymas, mes apie jau kalbėjom, aš nebesikartosiu, jūs girdėjote ir keletą ištraukų iš šių ponių pokalbio, tai yra būtent AI marketing, na ir pasižiūrėkime, kokių dar egzotiškų pasiūlymų yra šitame Astos Pyragienės YouTube kanale. Dabar, kol kompanija vystosi ir žengia MLM keliu, reiškia, tie, kas aktyviai dirba, kas rekomenduoja kompaniją, kas kuria struktūras, kompanija leidžia užsidirbti mums. Tai pirmasis mūsų uždarbis yra owner rights, tos
savininko teisės. Kodėl tai taip svarbu? Reiškia, su paketu mes gauname savininko teisių. Ir štai matote, aš čia iš savo kabineto print screeną padariau, kai aš atėjau, vat gavau tiek tai savininko teisių FLGO ir tiek tai savininko teisių mixer. FLGO dabar kainuoja 283 euro, už tai atatinkamai turiu tiek, ir 99 šitos. Ir kodėl mums taip svarbu turėti kiek galima daugiau savininko teisių? Ogi todėl, kad jau nuo gegužės 18 dienos mes pradėsim gauti atlygį būtent pagal tai, kiek mes turim savininko teisių. Kada jos pas mus didėja? Jos didėja pas mus tada, kada į kompaniją ateina nauji žmonės. Truputį praversiu, grįšiu atgal tada, gerai. Kada mes įsigijame paketą patys, matėt, už kiekvieną paketą, mums duoda atatinkamą kiekį savininko teisų. Toliau, kai mes pakviečiam žmogų į savo pirmą liniją, mums irgi automatiškai išmokas daro čia. Crowd One yra dar viena finansinė piramidė. Jeigu mes anksčiau kalbėjome apie Rusiją ir aš siūliau pasieškoti informacijos, kurios yra labai labai daug rusų kalba, tai šiuo atveju jūs galite rasti labai daug informacijos anglų kalba. Turbūt aš rekomenduočiau pažiūrėti valandos BBC tyrimą, nes mes kalbam apie tai, kad milijonai žmonių Afrikoje nukentėjo. Kalba būtent apie Crowd One, kodėl tai yra pavojinga, o aš galbūt jau net nebesigilinsiu, kaip jinai veikia, tiesiog aš rezumuosiu, kad yra labai daug įvairių finansinių piramidžių ir faktas, kad tokie žmonės kaip Asta Piragienė, jinai nėra atsitiktinė keleivė šitam kelyje, jinai nėra klientė, jinai yra žmogus, kuris iš to gyvena. Jeigu jūs pasižiūrėtumėte į Facebooką, vėlgi viešas nuotraukas, pamatytumėte tenai krūvą įvairių renginių, kur jinai susitinka, ar ne, ir daugiausia tai yra MLM, tai yra tinklinis marketingas, kuris nėra nelegalus, kol tai nevirsta finansinė piramidė iš esmės. Kai kuriais atvejais tuos skirtumus pamatyti labai labai yra sudėtinga. Bet kai mes kalbam apie tokius dalykus kaip Finico, kaip AI marketing ir kitus, tai yra klasikinės finansinės piramidės. Aš nematau čia nieko blogo. Klausimas, ką daryti toliau. Bent jau aš manau, kad iš savo pusės aš taip kaip ir na kometos atveju padariau viską, ką galėjau. Aš parodau asmenis, kurie reklamuoja štai šitas finansinės piramides. Aš labai aiškiai pasakau, kad jūs nukentėsite, jeigu ateisite į tas finansinės piramides. Aš puikiai suprantu, kad jų auditorija greičiausiai mano video net nežiūri, nors vėlgi, jeigu tu esi, net jeigu tu esi labai patiklus, bet tu galvoji investuoti kažką arba jau investavai, pamatęs pavadinimą, vis dėlto aš manau, kad tu video pasižiūrėsi. Ir taip gali būti išgelbėtas ne vienas žmogus, ne vienas, nežinau, 100, 1000, 10 000 eurų. Bet kuriuo atveju aš manau, kad pats svarbiausias dalykas yra, jog reaguotų valstybės institucijos. Mes turime aiškiai parodyti, kad nebus toleruojami įstatymų pažeidimai, na, o tie žmonės, kurie pakliūna į tokių sukčių pinkles, mano galvo, jie turėtų ginti savo teises ir tiesiog kreiptis į teisėsaugos institucijas. Patirtis rodo, kad galbūt pačios institucijos savo iniciatyvą ne visą laiką reaguoja greitai, bet jeigu čia atsiranda nukentėję asmenys, jau veikia kiti mechanizmai, institucijos yra priverstos reaguoti, vertinti situaciją, imtis tyrimų ir taip toliau. Taip, kad aš rekomenduoju tai ir daryti. Aš juos visus pasodinsiu. Tai yra viskas, kuo aš norėjau pasidalinti šią valandą. Ačiū jums labai. Kaip ir sakiau, šeštadienį dar vienas epizodas ir balsavimas. Kągi jūs deleguosite sekmadienį į YouTube kanalą. Pirmą kartą gali būti, kad aš pirmą kartą jums pasiūlysiu galimybę balsuoti, deleguoti abu epizodus, nes manau, kad šeštadienio tema taip pat bus svarbi, aš ją jau esu pradėjęs. Taip pat, kalbant apie Arūną Pukelišvinių, mes pateikėme atsakymą teismui. 40 puslapių, tikrai manau, kad yra labai įdomi tema, aš ją padarysiu, kągi skundžia Arūnas Pukelišvinius, kaipgi mes į tai atsakėme, be jokios abejonės, aš manau, kad mūsų pozicijos čia yra labai stiprios. Viskas, baigia, man atsibodo. Švinius nebejotinai tų bylų atras vis naujų ir naujų, savo pažadą mane užversti bylomis jis nebejotinai įvykdys, na, aš nebejotinai įvykdysiu savo pažadą atsilaikyti ir pradėti teisinius procesus prieš jį. Apie tai mes dar pasikalbėsime, ačiū jums labai, jūsų dėka šita Patreon paskyra egzistuoja, šitas YouTube kanalas egzistuoja, na, o pasimatysime šeštadienį, iki. Tiesa yra svarbu.